nuo tam tikrų jūsų pasiūlymai, kaip reikėtų taisyti esamą situaciją, kalbant apie fizikos, apie matematikos tarpinius patikrinimus. Ką papildomai naujo galit dabar vat, pasakyti, išėjęs iš ministerijos, šalia kelių moksleivių, kad ir kelių atėjusių į, galima sakyti, jau dabar konstatuoti nepavykusią, neįvykusią protesto akciją? Pirmiausia, džiaugiuosi apskritai, kad moksleiviai reiškia savo poziciją, jie reiškia aktyviai, yra pilietiški. Šiandien kaip tik buvau susitikęs ir su savo pilietinę poziciją išreiškusiais robotikos čempionate dalyviais. Matome ir kalbant jau apie tarpinius ir KTU gimnazijos mokinių pateiktų siūlymus, net labai konkrečius, išnagrinėtus iš esmės užduotis, sakyčiau, ekspertam jau pusę darbo padaryta yra. Tai labai džiugu yra, kad iš tikrųjų mokiniai nėra abejingi, kad tiesiog sakytų, kažkas blogai yra, bet iš tikrųjų teikia siūlymus, ką reikėtų daryti. Jų girdžiu daug, tiek per socialinės medijas, tiek skambučiais, laiškais. Siūlymų yra pakankamai nemažai, manau, kad sprendimą galėsime priimti. Bendrai vertinant tarpinius, tai jų idėja buvo ta, kad daliai turinio turėtų ne vieną bandymą. Suprantant, turint daliai turinio ne vieną bandymą, turėtų sumažėti krūvis, bet akivaizdu tai, kas įvyko, nepasiteisino. Matome, kad užduočių rengimo problema yra pati didžiausia ir giliausia. Kurioj vietoj būtent ta problema, ar rengėjai netinkamai parengė, ar jie instrukcijas gavo netinkamas. Tą dar aiškinamės, kurioj vietoj nesuveikė, bet pirmiau mums reikia sprendimo, ką darysim toliau. Tai aš tikiuosi tą sprendimą susistemintą galėsiu per artimiausias kelias dienas ir paskelbti. Pagrindinis siekis, kad nenukentėtų mokiniai dėl tų, kas rengia ir parengia ne iki galo tinkamai užduotis. Jeigu žiūrėtume vėlgi iš tų patirčių, kur turime su fizikos bandomu tuo tarpiniu patikrinimu, tai yra ten ir pozityvių dalykų. Pirmiausia, tai kiek atėjo į fizikos tarpinį, lyginant su kiek laikydavo egzaminą, tai yra 3 kartus daugiau. Turime ir užduotise pozityvumo, suprantame, kad e-testavimas skaitmenėje erdvėje suteikia naujas galimybes ir kartu rizikas atveria. Tai rizikos ne visos buvo suvaldytos, bet kai kurios galimybės buvo panaudotos. Matėm ir užduotis, kur modeliuojama, keičiami parametrai, užduotis susieto su kontekstu, kaip ir ta modeliuojama užduotis, ir ten turime, įsivaizduojam, kad testuojam padangas dėl saugumo ir modeliuojam, kaip bus ant sauso asfalto šlapio, priklausomai nuo masės paviršiaus ploto ir taip toliau. Ką matėme B lygio matematikos tarpinėme patikrinime, tai tos galimybės, kurias suteiktų skaitmena, jokios nebuvo panaudotos, tai yra uždaviniai tokie, kuriuos be jokių problemų būtų galima turėti ant popieriaus lapo ir būtų net patogiau tą daryti ant popieriaus lapo, nei ekrane. Užduotis, nors B lygis, mano supratimu, turėtų būti skirtas tie mokiniam, kurie galvoja studijas rinktis, kuriuose matematika nebus tarp pagrindinių dalykų. Studijose bus kažkas kito svarbesnio, bet matematika yra svarbu visur. Ir parodyti, kaip kitose srityse galim panaudoti matematiką, kur praktiniam gyvenime jie reikalinga. Bet tos užduotis, kurios buvo suformuotos, tai visiškai to neatliepia. Tekstinių uždavinių praktiškai nebuvo, apart vieno akmenukų dėliojimo. Ir jeigu galima laikyti, kad Birutė rado uždavinį sename vadovėlyje, išspręskite jį, tai vadinti tekstinį uždavinį turbūt būtų mažiau nei juokinga ar graudu, net nežinau, kurią čia emociją pasirinkti prie tokių užduočių pamačius. O tai, ministrė, sakykit, ar jau apgalvojot, kaip siūlysite tobulinti tarpinių patikrinimų sistemą? Idėjų jau yra ir smagu girdėti, kad ir dabar girdėjom ir iš mokinių atstovų pasisakymų, kaip jie galvoja, kaip tai būtų galima daryti. Dabar paskelbti dar nenorėčiau, nes mes dar gludiname. Siekis bus iš tikrųjų, kad nenukentėtų mokiniai, jeigu buvo su užduotim ne taip. Ir tos užduotis negalėjo objektyviai vertinti mokinių gebėjai. O tai kokių pasiūlymų iš mokinių sulaukėt? Tai įvairiausių yra nuo to, kad užduotis koreguoti, kad tam tikrose uždaviniuose užskaityti visiems, kad tam tikrose uždaviniuose užskaityti platesnę aibę atsakymų, kad perlaikyti, padaryti iš naujo, ar rudenį tą daryti, ar po kažkiek laiko vėliau. Buvo norų galbūt ir atšaukti ir grįžti prie to, kas būdavo anksčiau. Tai tų siūlymų spektras yra gana platus. Ar ketinate aiškinti situaciją dėl galimo sukčiavimo per šiandien vykusį patikrinimą?
Ta žino švietimo agentūra ir tą situaciją tirs. Be galo svarbu tai yra ištirti. Mes suprantame, visa sistema yra grįsta pasitikėjimu. Jeigu nebegalėtume pasitikėti mokytojais, kurie dalyvauja, ar pačiais mokiniais, tai nu, prielaidos, koks bebūtų testavimas, suprantam, kad jos tada tampa negaliojančiam. Tai jeigu toks tik buvo įvykis, tai ištirs ir turės pasiūlyti sprendimus. Ar šiandien sprendėt A lygio uždavinį? Dar nespėjau, bet tarp susitikimų eidamas pažiūrėjau užduotis. Ir išties nemažai užduočių, sakyčiau, yra labai panašios į B lygio užduotis. Ar tai būtų apie aritmetinę ir geometrinę progresiją, matėm labai panašių, ar tai yra funkcijoje keičiant parametrus į vieną ir į kitą pusę. Jos atrodė panašiai, net sakyčiau, kas pamatė ir išsigando tą B lygio tarpinio ir jį pabandė išsispręsti ir pasikartoti žinias, turbūt galėjo geriau pasisekti to A lygio tarpiniam, nes pasikartojo panašius dalykus, kurie atsikartojo, matom, ir A lygio. Sudėtingumo prasme, matyt, sudėtinga vertinti, ten yra truputį ir kitų temų paliestų, ten, man, kiek aš pamenu, nesu aš mokyklinės matematikos ekspertas ir visų programų neišmanau detaliai, bet, pavyzdžiui, ARC kosinusai, kas ten buvo A lygio, tai man atrodo, B lygio programoje gal jų ir nėra, bet bijau suklysti. Bet atrodo, yra tų užduočių ir kitokių, bet nemaža dalis atrodo labai panašių, kitaip truputį suformuotų, kai kas net paprasčiau atrodo suformuota negu B lygio užduotį. Kokią žinią dabar galėtumėt perduoti moksleiviams, kurie dabar turbūt liūdi po šitų fizikos, matematikos tarpinių patikrinimų? Žinia, sakyčiau, yra labai paprasta. Pirmiausia, atsiprašom už tai, kokios buvo užduotis. Suprantam, kiek jums tai streso ir įtampo sukėlė. Vadybiškai mes tikrai išspręsime, kad nenukentėtumėt nuo to, kad galimai buvo nekorektiškos, tą dar aišku reikia ištirti ir pripažinti. Bet tos emocijos, kurią patyrėt, mes nesugražinsim. Noriu tik palinkėti pasitikėjimo švietimo sistema, jeigu yra ir daromos klaidos, jos bus pripažįstamos, taisomos ir sieksime užtikrinti, kad būtų įvertinti objektyviai ir nei vienas vaikas dėl to nenukentėtų dėl stojimų ir kitų dalykų, dėl emocinio nukentėjimo, tai jau to nesugražinsim, dėl to labai atsiprašau. Na turbūt jie persigandę laukia ir kitų tų tarpinių patikrimų. Istorija, žinau, kad kelia siaubą daugam dėl to, kad vadovėlių ten trūko, nu sako patys mokiniai. Tai, kadangi minėjau, dėl sistemos pačios sprendimus pasiūlysim per keletą dienų. Istorijos tarpinis patikrinimas yra gegužės pradžioje. Tai iki tada tikrai bus visi atsakymai. Tai siūlau tikrai nepergyvent, kad ir kaip bebūtų, kas būtų daroma, viskas bus daroma pačių mokinių labui. O galimas toks radikalus variantas, kad iš jūsų bus atšaukta Tai aš apie variantus, kokį nuspręsim, dar negaliu pakomentuoti, tą padarysiu per porą dienų. Bet tai yra per svarstamą variantą. Svarstam visus variantus. Ar kalbėjotės apie šitą situaciją su premjere Ingrida Šimonyte? Truputį susirašėm su premjere. Koks jos požiūris į šitą situaciją? Aš norėčiau, kad tada pati premjere atskleistų savo požiūrį, aš nekomentuosiu kitų požiūrį. Bet į pati jūs kreipėsi? Aš kreipiausi. Patarimo? Situacija pasakyti, kokia yra. Kad tarpiniai, kaip ir išdėščiau, koks buvo matematikos lygio tarpinis, kad tai yra tikrai netenkinanti ir kad situacija nėra gera. Bet kalba eina tik apie B lygį, tai galima sakyti, kad A lygio užduotis tenkina? Sakau, A lygį turės įvertinti, visose gali būti užduotise kažkokių problemų ir tai nebūtų naujiena, galime žiūrėti ir valstybinius brandos egzaminus praeityje, pasitaiko kažkokių klaidų ir jos yra sprendžiamos. Sudaroma komisija, įvertina ar užduotis gal buvo per sunki, pripažinti kažkokius ir kitus atsakymo variantus kaip teisingus, tai tai yra įprasta praktika ir sprendžiama. Bet B lygio, mano supratimu, iš principo buvo prastai padaryta ir tai nebėra klausimas vienos ar kitos užduoties. Tai yra didesnė problema negu viena nekorektiška užduotis, kur sprendimai yra įprasti tokioms dalykams išspręsto. Čia yra neįlinė situacija. O kas čia susimovė šitoj situacijai? Dabar nėra pagrindinis klausimas, kas susimovė. Mano pagrindinis dabar tikslas yra atpainioti šitą susimovimą, kaip įvardijote, kad būtų priimti sprendimai, kad dėl to nenukentėtų, o kurioj vietoj, ar užduočių rengėjai, ar jiems instrukcija netinkamai buvo parengta, ar dar kažkuriam kitam žingsnėje tą galėsime atnarpliot, bet šiuo metu yra svarbiausia išgelbėti vaikus, kurie patiria dabar
tikrai neproporcingą stresą, galvodami, kad tie balai, kuriuos gavo, gali paskui nulemti jiem ateitį, o tai neturėtų būti, nes tikrai ta užduotis, mano supratimu, nėra korektiška. Dėl fizikos jūs sakėt, kad tai gali būti negalutiniai rezultatai, dėl matematikos tas pats gali keistis irgi rezultatai. Manau, bendrai dėl visų tarpinių, kurie yra įvykę, norėčiau, kad būtų sudaromos komisijos ekspertų ir įvertinam. Tai yra daroma pirmą kartą, suprantam, nors sistema tokia pat kaip su valstybiniais brandos egzaminais, yra rengėjai, recenzentai ir atrodo, kad turi čia suveikti, kažkas nesuveikia. Jeigu nesuveikia vienur ir pastebėjome, gal kitur nesuveikia, bet nepastebėjom. Tai man atrodo būtų logiška ir kitus įvertinti ekspertams ir pažiūrėti, ar viskas yra tvarkoje, kad nebūtų taip, kad dėl to, jog niekas nepamatė, galėjo nukentėti mokiniai. Tai mano siekis būtų visus tarpinius, kad ištirtų komisijos. Ir dar, ar jau bendravo su tarpinių užduočių rengėjais, konkrečiai matematikos? Aš net nežinau, kas juos rengė. Už egzaminų ir tarpinių patikrinimų užduočių rengimą atsakinga švietimo agentūra ir jį pasitelkia ekspertus, mokytojus, kurie yra praktikai. Žinau tik tokius bendrus principus, o kas rengė, tai nėra atskleidžiama ir klausiau, kodėl, galbūt tai galėtų būti vieša. Man įvardijo, kad problema yra ta, kad labai sudėtinga yra prisitraukti. Suprantame, kilus šitam šaršalui, ne ministras būtų tada kalamas, o užduočių rengėjai. Ir tada niekas nenorės rengti užduočių. Tai dėl to jie yra neatskleidžiami, ar taip ir turėtų būti, ar turėtų būti kitaip, matyt, reikėtų su švietimo agentūra, kuri visą tai reglamentuoja. Ir paskutinis dar noriu paklausti, ir jūs, ir viceministras Kaudžius sakė prieš tarpinius, kad viskam yra pasirengta. Vis dėlto suklydot jūs, suklaidino jūs nacionalinė švietimo agentūra, kaip ten? Pasirengimas iš techninės pusės, apie ką aš asmeniškai kalbėdavau, informacija, kuri man buvo pateikta, įtikino, kad yra ir kompiuteriai supirkti, tam skiriame papildomas lėšas. Išbandyta pati sistema, kurioje mes pereinam į elektroninį testavimą, kad sistema išbandyta su vienu tokiu bandomuoju patikrinimu, kad sistema parengta. Dėl užduočių, tai matyt suprantam, kad užduočių nei aš, nei viceministras niekas negalėjom matyti iki tol, kol buvo viešai jos paskelbtos. Kad jas galėjo prastai parengti, jeigu rengiama taip pat kaip iki šiol, mums nepavyko numatyti. Ar jau reaguosit viceministras spręsti chemijos užduotis? Tai tik ne mano kompetencijoje pareigoti spręsti chemijos užduotis. Bet manau, kad visiems mums esantiems ministerijoje skauda dėl šitų užduočių ir aš ir fizikos sprendžiau, žiūrėjau ir matematikos, šį vakarą pabandysiu pažiūrėti detaliau ir A lygio. Nesame ekspertai ir tikrai nuo mūsų sprendimo nepriklauso tai, ar gera užduotis ar ne. Bet kad geriau suprastume tuos vaikus ir mokytojus, kurie teigia, kad yra kažkas blogai, mums tikrai reikia patiems susipažinti. Pavyzdžiui, prancūzų turbūt patikrinimo nepavyktų man patikrinti niekaip pabandyti, nes nemoku, bet ten, kur bent gali kažką pažiūrėti ir laikiai tuos egzaminus prieš kažkiek laiko pažiūrėti, koks iš tikrųjų yra pokytis ir proporcingumas to pokyčio. Ačiū.